Gavome dovanų iš Max Speeding Rodo ir gavom čia dyzelinį šildytuvą. Čia yra iš esmės, tai čia kaip be basto yra mašinose, tai čia yra principas lygiai toks pat, dyzelių varomas. Nu kaip varomas, jam reikia aišku ir elektros, kad galėtų ten ventiliatoriai veikti ir panašiai. Bet iš esmės dyzelių įsipili, paleidi ir jisai būdina savo šildo, čia pučia, yra jų skirtingų visokių modelių, kur yra viena anga, kur yra čia vat keturios, tai galvojau, kad tiesiog pasiskirstyt galima būtų kur nori pūsti ar į kelias patarpėlės ten. Jisai toks kaip reklamuojamas kaip mašininis šildytuvas, bet iš esmės manau, kad jo galingumo tai turėtų užtekti laisvai patarpėlėm ten ofisiukui kokiam ir panašiai. Čia aišku, nu, dyzelį pilstyti nėra gal pats fainiausias reikalas ten kokiam ofise, bet tokiam, vat, pavyzdžiui, kaip mano darbo vietai ten patarpėlės pasišildyti, tai gal visai yra toksai ir ekonominis variantas, kaip pasišildyti. Čia paskui vėlgi yra visokių modelių, kur bakas yra atskirai, ten viską gali išsidėlioti atskirai. Čia yra viskas sukomponuota į vieną, tai nu, galima realiai išsiimti tą baką. Smei, kad čia nu, bent jau rašo, kad iki 2 metrų negali, nu, tas atstumas tarp bakų ir šito reikalo turėtų būti rekomenduojamas toks. Bet esmė jo, 12 voltų pasijungia, įsipilom dyzeliukų ir reguliuojam čia, žodžiu, visus parametrus. Tai tuoj pažiūrėsim, kaip čia kas reguliuojasi, ką mes čia galim padaryti, ar jisai čia temperatūrą mato, kokia lauko yra, ar nemato. Tai va tas man įdomus dalykas, nes rašo, kad jisai palaiko temperatūrą kažkokią, tai nu, gali pasirinkti. Tai va, ar čia temperatūrą gali pasirinkti, ar tiesiog stiprumą, nes va, tas man dar neaišku. Yra pultelis taip pat, galim nuotoliniu būdu valdyti čia, padidinti šilumą, pamažinti, jungti, išjungti. Ir jo, žodžiu, tai matysim čia, pabandysim pasijungti. Tikslus modeliukas, tai va čia būtent šitas va yra. Max Speeding Rodo svetainiai, ten jie, žodžiu, plečia savo apartamentus, repertuarą, žodžiu, ten galima, nežinau kaip sakyti. Na ir žodžiu, aš čia atsisukau varščiukus, sakiau, pažiūrėsim mes čia į vidų, kaip čia viskas atrodo. Čia galingumas tai rašo, kad 8 kW yra ir tiek, 40 W turi būti įėjimas 12 V. Ir nusėjimu šitą kaušą, tai turime aišku bakelį mes, kuris čia realiai labai nesunkiai, kaip matau, gali būti išmontuotas kažkur tais. Tik vienas varščiukas prisuktas. Čia aišku, jisai niekur nedings, bet esmė, kad jo, čia vat, šiaip patogus tvirtinimas atsisuki savo ir nuo tos kardos atsiskiria. Čia yra mūsų kuro žarneliai, nu jo, bet esmė, kad kuro siurbliukas. Čia žodžiu, tas toksai vadinamas, kuris pulsais paduoda tą kurą mažais kiekiais. Na ir čia turime patį šildytuvą. Jisai kaip iš čia pritvirtintas ant šitos plokštelės. Kaip matau, irgi čia aišku galima jį tiesiog išmontuoti ir susimontuoti kur tik tai nori. Čia tiesiog šitas yra būtent toksai komplektas, kur viskas viename. Ir šiaip labai nebrangus jisai. Ten apie 100 eurų. Ir kągi mes čia dar turim. Nelabai čia kas daugiau ir yra, čia viskas labai paprastai. Čia pažiūrėjus iš apačios, tai yra išmetimas ir įsirbimas atrodo. Pridėti yra vamzdukai, tai čia kažkuris, neatsimenu, kuris, nu žodžiu, esmė, kad vienas išmetimo, kitas įsirbimo. Tai čia spėjai bus įsirbimo šitas, kuris arčiau kuro žarnelės, nes tai yra logiška. Na, o išmetimas čia, žodžiu, ant šičia užsimauna, užsideda chomutukai. Išsilankstom taip, kaip norim, ten, kur norim. Šitos tai žarnelės jos išsitempia, dar gali išsitempti, ilgesniais pasidaryti. Taip pat čia turim kelis kabučiukus, varžtus prisukti ant prie kažkokio pagrindų visą dėžę. Dar ten, žodžiu, laikiklius kažkokius tai vamzdelių. Ir įsirbimo slopintuvas, kad tokio kažkokio tai garso neskleistų labai ten. Įdomu, čia bus jį išgirst, kai jisai dirbantis, kokį garsą skleidžia. Na va, susetapinom čia taip grubiai, dyzeliukų įpylėm, viską supranti, pasijungim čia, pažiūrėsim, kiek amperų kapoja dar jisai. Ir studijavau šiek tiek čia principą, kaip kas veikia, taip pat pažiūrėsim, per kiek laiko jisai čia pradeda jau pilnai veikti. Nes čia gaunasi, nu, tas užsikūrimas jo procesas toksai šioks toks. Taigi, pajungiam čia žodžiu dabar maitinimą. Praktiškai nieko jisai čia tų amperų nevalgo, nu čia vienas tas brūkšniukas yra vienas amperas, tai čia dabar nor kablis kažkiek tai tik tai, nes nu, jis čia nieko nedaro. Ir tada
Galime čia jį aktyvuoti su pulteliu, galim šį čia spustelti tiesiog. Taip pat čia turim tada nustatymų. Čia nustatom valandas, tai tarkim 15:22. Ok, tada toliau. Čia galim padaryti, kad kažkuriuo laiku jisai įsijungtų. Tai jeigu norim padaryti, kad įsijungtų, tada nustatom, kokiu laiku įsijungs. Reiškia, kad čia kai įsijungs ir paskui, kai šitą mes setupinam, tada yra antras, irgi mes antrą galim jungti, čia galbūt, kad jisai išsijungtų, nesu tikras dar žodžiu. Taip, jisai niekas čia neįsijungia, tai reiškia, taip, čia laikas, tada čia ok. Jo, eina atgal laikas, jisai po tiek laiko įsijungs, praėjus šitam laikui, 15 valandų antras, čia irgi eina atgal laikas. Na, čia tų užrakintų funkcijų net nerodysiu, tik tai, kad pažiūrėtas užrakintas funkcijas, tai reikia suvest kodą 1688, tai galim čia trumpai parodyti. 8, ok, ir tada mes čia galim minimalų pompos dažnį, jeigu automatiškai pagal temperatūrą padarom, tada maksimalų dažnį, kokį jis gali pasiekti, tada minimalios apsukos pūtimo, tada maksimalios apsukos pūtimo, tada čia pasirenkam, koks pas mus voltažas, ar 24 V ar 12 mes paduodam. Čia, kas čia yra, neatsimenu. Čia irgi neatsimenu, žodžiu, instrukcijų šiaip surašyta ten. Na, esmė, kad čia per daug nesigilinau, nes pažiūrėjau, kad ten nieko nereik man ten keist realiai, viskas ir taip gerai yra. Tai ką, dabar įjungiam, tai arba šitą knapkę spustinam, arba čia įjungimą. Na, prieš tai dar parodysim temperatūrą, tai temperatūra čia tai va padaryta dabar paprastai, tiesiog dažnius mes reguliuojam, kiek kuro pompa paduos kuro, o jeigu norim pakeisti, kad pagal temperatūrą, tai tada į viršų spustinam laikom ir nustatym knapkę spustinam. Ir iš karto pasidaro jau temperatūrą. Tai reiškia taip, dabar statom, kiek mes norim temperatūros, palaikyti kokią temperatūrą. Ir jeigu mes norim pažiūrėti, kokią temperatūrą mato šitas reikalas, pagal tai jisai reguliuos tą temperatūrą, tai yra 15. Tai reiškia 15 dabar, tai jeigu pastatysime, jeigu čia pastatysim 15, tai tada reiškia, kad nus bandys ir palaikyti, arba nieko nebandys net šildyti. Padarom mes kokią dabar 16, tarkim, arba 17. Na ir dabar įjungiam. Taip pat galim paleisti dabar laikmatį, pažiūrėti per kiek laiko jisai čia užsikraus. Jisai ką čia dabar veikia, tai matosi, kad įjungia pakaitinimo žvakę, ar čia elementas, žodžiu, kažkoks, kur realiai uždega tą kurą, ar paskui, kai jau susidega, dega, tai jau jisai išsijungia. Ir tas ir yra realiai vienas didžiausių srovės lupimų. Čia, kai matom, dar paduoda vis daugiau srovės tam kaitinimo elementui, nes ventiliatorius, kaip girdim, sukasi taip pat, bet amperažas kyla, tai reiškia, kad jis, nu, tiesiog tas žvakė ar elementas pakaitinimo duoda jam vis daugiau srovės. Ir jeigu gerai atsimenu, iki 10 amperų pakyla ir daugiau nelabai, nu, nelabai ir kyla. Nors aš tikrai nežiūrėjau dar pilnų startupų, kaip vyksta pagal amperus stebint. Tai va, tas jis, žodžiu, kaitinas elementą dabar, kurio nieko nepaduoda, tik tai šyla jisai. Čia šita skalė, kaip matysim, pradės kilt, tai jinai rodo pačio aparato įkaitimo temperatūrą. Tai jeigu dar, nu, jisai darbiniai temperatūrai, tai jisai turi būti pilnai užkaitęs. Dabar, kaip matom, jisai visiškai šaltas. Pradėjo veikti kuro pompa. Čia rodo kuro pompus, kad purkštukas, nu, tiesiog pompa veikia. Čia jisai kurą padavinėja tokiais impulsais, kadangi labai nedideliais kiekiais. Tai jis pirščioja tiesiog ir, na, prasme, čia nėra kažkokia tai kuro siurbykla, kad reikėtų vėjai daug to kur. Ir čia jisai, kai startuoja, tai šiek tiek dūmelio išmeta, realiai lygiai taip pat kaip mašinoje kokioje vebasta. Tai kol užsikuria, jisai toks, na, ta prasme, išmeta biškį dūmų. Ką, praėjo 2 minutės ir jau jisai kuriasi. Šičia galim jausti šiek tiek tuką pašilus į orą jau. Pavyzdžiui, galim šičia pamatuoti 4 laipsniai, o šičia jau pakilo, žodžiu, 10 skaityk. Tai žiūrėsim, kaip toliau čia kas vyksta. Galim dar pasimti
vamzduką tokį užsimaut, jį bus gal lengviau pamatuoti, tik tai kad, aišku, atspindintis paviršius, bet vis tiek, manau, labai sėkmingai pamatuosim. Tai va, čia dabar dar, aišku, niekas net neišilo, ką tik uždėjau, šaltas, bet jau čia pradeda pūst šilta, pompa greitėja. Tas purkštukėlis, ne purkštukas, o ai, purkštukas, kai matom, irgi amperų visai mėgsta lestelt tam kartui, kaip pukštelna. Vis dar žvakiai pakaitimo veikia, tai irgi amperų daug kapoja, bet kai atsijungs žvakiai, tada turėtų jau žymiai sumažėti. Ką temperatūra rodo? Šyla mūsų vamstis. Čia jau dūmelio nelabai matosi ten ir kvapo irgi nesijaučia. Taip, lėktuvas kyla pakilimo take. Matom, biškį jau pašilo, insiliatorius jau pradėjo pūsti normaliai. Bet dar šiaip šildymo nėra daug, kadangi dar net neįkaitęs ir neužsistartavęs normaliai. Ai, bet žvakę atjungėjo. Tai va, iš karto sumažėjo mūsų amperai, kiek iš čia kapoja 4 amperus. Vamzdukas jau pašilo mūsų. 20 laipsnių. 4 minutės ir jau jisai beveik startavęs pilnai. Šiaip jau, jisai jau ties 4 minutėm jau pilnai startavęs, tik tai dar nepilnai išilę viskas yra. Temperatūra kyla mūsų vamzduko. Na tai jo, pilnų pajėgumų iki 5 amperų valgo, apie 4 biškį viršaus. Paskui sumažinsim pajėgumą, pažiūrėsim kaip tada. Nes čia dabar daugiausiai tai ventiliatorius valgo, manau. Na ir ką mūsų vamzdukas išilės? Taip sakyčiau, jau neblogai. Šiaip šildo, tai jisai tikrai padoriai. Prasme, taip realiai nelabai išlaikytum ranką taip ilgai. Praktiškai jau ilgiau ir negali laikyti. Netoli, kad šašlykus kept galėtum, žodžiu. Ir jo, pilnai išilės viskas, supranti, normaliai, pilnu pajėgumus, jei plus minus čia dirba, kiek suprantu. Nors iš tikrųjų nežinau, ar pilnu pajėgumu. Reiks paskui pabandyti mechaniškai. Nors nu ką paskui čia, nėra ką čia bandyti paskui. Galim pabandyti tiesiog dabar temperatūrą numest, tarkim 15. Jisai dabar turėtų aprimti. Čia viskas stabiliai, apie 4 amperai. Na va, girdim, jisai lėtėja. Kadangi pasiekė mūsų temperatūrą, tipo, kurią mes nustatę. 15 laipsnių, tipo. O, kvenas čia. Karšta laikyti rankelę? Tai va, ir jis aprimsta ir, žodžiu, savo dabar ir palaikytų tą temperatūrą. Ir ką aprimes? O, aprimes, iš visai nedaug kapuoja tikrai. Poro amperų dar mažiau. Tai va, o jeigu mes padarom dabar pagal pompos tą galingumą. Tarkim, numažinam, nu gerai, gal su pulteliu man bus patogiau, nes dega rankos man ten prie tų langų. Taigi, padarom patį mažiausią dažnį. Reiškia, pats silpniausias čia pūtimas viskas. Nu ir ką, visai padoriai. Čia realiai ta pompukė labai girdisi kaip takši. Tai kad jinai taip lievai biškį įtaisyti, ten reikės pataisyti, jinai taip netakšės taip garsiai ir nerzins. O pats pūtimo tas ventiliatorius, tai čia visiškai tyliai dirba tokiam apsukom. Išmetimos, tai čia aišku jį reikia išvesti į lauką normaliai, tai jo irgi nesigirdės. Įsirbimą irgi reikia į lauką išvesti pagal visą reikalą ir jisai irgi garsas skleidžia. Tai irgi, tai žodžiu, realiai galima patarpėliai laisvai savo turėti šitą reikalą. Dabar, aišku, nelabai ką pasakysi čia su tais dalykais, bet vat, esmė, kad šildo tikrai labai viskas normaliai.
O jeigu pabandom dabar maksimalų padaryti dažnį. Nu, 5,5 herco. Ir įsivažiuoja vyras. Pamiršau pažiūrėti, kiek ant pačios silpniausios padėties valgo antrų. Nu, nieko, tai pažiūrėsim, kai užkils ir pažiūrėsim, kiek maksimaliai valgo. Na, tai maksimaliai tos realiai 4 amperus. Gerai, dabar vien numetam iki pačios minimaliausios, pažiūrėsim, kiek amperų jisai valgo mažiausių pajėgumų. Čia taip pat per tuos nustatymus, ten kur tą kodą suvedus, galima tą dažnį dar sumažinti ir ventiliatoriaus greitį dar sumažinti, kad jisai dar silpnesnių pajėgumų dirbtų ir panašiai ten, ir tarkim, jeigu pas mus, tarkim, Starletą šildyti mes norėtume, nes mes sustojom ir vat kempinam su Starletu. Tai tada reiktų gal ir mažesnį tą pajėgumą nustatyti, nes čia Starletą prišildytų šitas reikalas, taip nežinau, per vieną minutę ten būtų pirtis jau viduj. Bet čia kol kas tai jo, reiks susetapinti ir tiesiog pažiūrėti, kokio ten galingumo reikia. O, biškį pakaito čia. Aišku, dabar mes jau išjungim tą maksimalų galingumą, bet dabar beveik 70 mums dukas įkaitės. Praktiškai jau netoli kiaušinienės kepimų. Na vat, ir mes turime ant silpniausių pajėgumų iki 1 amperų panašu. Nu, gal čia aišku pompai suveikus, ten 1,5 gal amperų tam kartu suveikia, tik nespėjo rodikliai pakilti. Bet kol pompa nesuveikia, tai kažkur pusė amperų. Aišku, tas nežinau, kiek čia yra tikslus matuoklis, bet vis tiek orientuotis galim taip. Įdomu dar, kiek iš čia to kuro valgo, bet kol kas tai čia kiek užpyliau, tiek ir yra. Na, o ką, gesinimo procedūra. Jeigu išjungiam, prakštuką atjungia, bet šiaip dar ne visiškai čia to prasme jisai, nu, kažkoks va toks atvalomasis procesas vyksta ten pas jį. Vėl įjungia kaitinimo elementą. Kaip matom, amperažas kyla. Atsiaušina, aišku, nes čia rodo, vat, kaip sakiau, tą temperatūrą viso šito reikalo. Tai šitą reikalą turi atsiaušintis, tai aišku, nes karštas. Ir čia dar kurį laiką karštą orą pučia. Čia realiai tos spalvos, tai reiškia, jeigu raudono dabar, pavyzdžiui, ištraukčiau aš tą maitinimą, tai yra pavojinga, gali užsidegti, suįsilydyti kažkas tais. Geltona tai jau netai pavojinga ir man atrodo ties nukrenta, kai vienas koliukas geltonas, tada išsijungia aparatas, nu, išsijungia ventiliatoriai. O dabar tai kuro padavimas kaip ir atsijungia jau. Tai dabar tik tai išsipučia dar kas ten likę kepančio. Pakaitinimas dar veikia. 10 amperų kapoja. Panašiai kaip startuojant. Na ir ką dabar? Aušinimo procedūra. Išjungė pakaitinimą. Ventiliatorius 1,5 amperų kapoja. Ir jo, dabar kiek atsimenu, tai tiesiog jisai aušinasi. Nukris šitį pagaliai ir tada atsijungs. Tai čia truks gal kokias 3 minutės. Kuro, tai čia taip šiek tiek gal pakrito, lygtis, kad biškį pakrito ir tai žodžiu grubiai primetus, aš taip įsivaizduoju, kad taip per dieną pasišildyt, nu žiemą pasišildyt per visą dieną, tai nuo 1 iki 2 eurų turėtų kainuot, bent jau pagal mano apskaičiavimus tokius primityvius. Kaip matom, vėsta. Čia oras irgi vėsta jaučiasi, bet vis dar šilta pučia taip normaliai. Tai prietaisėlis fainas, sakyčiausiai, taip dirba neblogai tikrai. Triukšmingumo to lygis, nu, nėra pats žemiausias jo, bet jeigu įmetus į kažkur tai ten kampą, ten kitą, sakykim, už patalpos sienos, tai ten iš vis negirdėsi jo. Kaip sakiau, dar reiks tą sirbliuką biškį atpalaiduot kažkaip, tai kad jis nebūtų įsirėmęs į tą rėmą, o kažkaip minkščiau, žodžiu, būtų. Tai jisai mažiau triukšmaus. O ventiliatorius pusvenučiai.